nieko, bandysime pradėti, tai jeigu kas norės girdės, būtų gerai, kad klausytume. Aš nieko prieš, kad jūs kalbėtumėte, bet mes tarp jūsų pasikalbėsim, jeigu jūs nieko negirdės. Jūs nieko negirdite, ne? Tai teks jums į mikrofoną kalbėti. Labai gerai. Tai visų pirma, sveiki atvykę į Barcampą, po pusės metų pertraukos, faina, kad visi užsukot. Aš čia dariau eksperimentą, penktadienį paskelbiau šiandien, pilni namai. Paaiškinsiu, kas yra Barcampas. Iš esmės, Barcampas skiriasi nuo visų kitų konferencijų tom, kad mes neturime iš anksto žinomų temų ir pranešimų. Tai jeigu kažkas turite ką papasakot liaudžiai, maksimum 10 minučių, čia ant sienos galima užsirašyti. Iki pertraukos mes šiaip iškius paentertaininsim, po to bus pertrauka, networkingas, ir jeigu turite ką pasakyti, pristatyti savo idėją, pasikelti, nežinau, paprašyti pagalbos, ką nors. Čia galima užsirašyti. Visa Barcampo esmė, kad aš nežinau, kas bus. Jūs irgi. Taigi, mes norim pradėti. Norėčiau pristatyti pagrindinę idėją šio viso evento. Paskutinis pusę metų, aš jaučiu, kad Lietuvoje yra trendas išvažiuoti į Silicio slėnį ir ten yra kietai. Varyk ten, Ameriką užkariausi ir būsi milijonieris. Tai čia mes turime 5 žmonės, kurie pastaruoju metu yra buvę toje Amerikoje, gyvena Amerikoje, arba bandė pardavinėti ką nors Amerikoje, tam, kad jie papasakotų, kaip tai yra iš tikrųjų. Tai aš norėčiau, kad trumpai prisistatytumėt, kas esi, ką darai, ir galbūt kokiam stage'e dabar tavo projektas, galbūt tavo keli sakiniai. Labas vakaras, aš esu Mindaugas Kriščiūnas, vienas iš Pinevijo įkūrėjų, taip pat vienas iš bendro organizatorių neseniai buvusios Startup Monthly konferencijos, kuris siunčia kelias komandas į slėnį visai netrukus. Tai Pinevijo mes paleidome prieš mėnesį konferencijos metu, turime labai gerus user metrics'us dabar ir statome naują user interface'ą, susirinkę feedback'ą, tai labai ačiū tiems, kurie testavo, kurie paliko savo nuomonę, mes statome dar labiau intuityvų ir masėms tinkamesnį produktą, ačiū. Sveiki, aš esu Ignas ir užsiemu email marketingu. Tai yra naujienų laiškų valdymo įrankis mes kuriam. Yra MailerLT, MailerLite ir keletas kitų. Visi projektai jau veikia ir sėkmingai veikia. Sveiki, aš esu Daniela Šaita, viena iš Campolis įkūrėjų. Campolis yra socialinių tinklų analitikos platforma, kuri padeda suprasti reklamą Facebook'e arba Twitter'e atnešę rezultatų. Šitam panelį turbūt dalyvavo dėl to, kad teko nemažai laiko praleisti New York'e, tai pasidalinsiu turbūt iš rytinės pakrantės labiau naujienams. Apie mūsų stage'ą mes šiuo metu esame pritraukę finansavimą iš Olandijos investuotojų, verslo prasme esam pre-profit. Sveiki dar kartą, Justinas Petkus. Šį vakarą atstovaujame savo kompaniją, ne Startup Weekend, dar kokią nors organizaciją. Mes gal keletą metų taip slaptai stalmodę gaminom leidybinę platformą, kuri iš esmės įgalina bet kurį vartotoją tapti nuosavą savo žurnalo leidėją. Sakykime, mes maišom keletą tokių platformų, jeigu pasakyti pavyzdžiui, kaip sumaišytume Pinterest ar su Flipboardu ir su dar keletų dalykų, gautume to tokį unikalų junginį, kokį mes turime. Mes esame dabar taip vadinamoje private beta ir neseniai praleido truputį laiko Kalifornijoje, tai yra San Francisco, būtent iškodamas ankstyvos stadijos investicijų. Tai gal šį kartą trumpai pasidalinti šitą patirtį.
Sveiki, esu Jokūbas Lukaitis. Jaučiuosi pagamai jaunas, man esu 18 metų ir esu pagrindinis įkūrėjas projekto vadinimo pinolog.com. Tai iš esmės mes turim kelis skirtingus projektus, bet čia yra pas pagrindinis. Silicio slėnį buvo vieną mėnesį, tai yra šių metų, tiksliau kitų metų lapkričio mėnesį. Ir tai buvo pagamai nelabai kelionė, tačiau pavyko užmėgsti naudingų pažinčių ir šiuo metu turime vieną partnerį silicio slėnį. Ir mūsų projektas šiuo metu yra tokia stadija, kad kaip tikriausiai daugumai startupų ateina tokia, na, toks momentas, kai tu galvoji, ar tau pivotinti, ar truputį keisti veiklos sritį, ar ką daryti toliau su projektu, tai mes dar, na, svarstam kelias galimybės, bet greitų metu pasileisim projektą ir pradėsim jį reklamuoti. Dėkui. Tai sveiki, turbūt nežinau daug, kas galčino projektų mano drabužiai.lt. Tai jis yra ne vien tik Lietuvoje, mes veikiame 3-4 šalyse šiuo metu, tai Lietuvoje gal sudaro 20% mūsų visos veiklos, matuojant tiek vizitais, paimom tai dar mažiau. Tai va, tai aš pats praeitą vasarą 3 mėnesius praleidau silicio slėnyje, tai daugiau taip, ne tai, kad ieškodamas kažkokių tai ypatingų investicijų, bet daugiau apžvalgydamas, įvertinimas situaciją, susipažindamas su įvairiais žmonėmis, kurie na, ten būna, dirba, daro verslus, kažkokius kontaktus išmėgsti, tai pasiėmėm tikrai naudingos patirties, su kuria galėsiu pasidalinti su jumis. Ačiū. Tai ačiū. Dalia, kiek žinau, tu matydai daugiausia laiko praleidai ten už Atlanto, tai ar verta buvo išsikelti ten New York ir kodėl New Yorkas, o ne San Francisco? Tai šitas klausimas mes jį dažnai gaunam taip pat ir JAV, kodėl pasirinkom New York ir ne San Francisco. Tiesą sakant, mūsų pirma kelionė JAV buvo į silicio slėnį, mes ten praleidom apie savaitę. Per tą savaitę susipažinom su daugybę tenai investuotojų, blogerių ir įvairių, sakant, bendruomenės narių silicio slėnėje. Bet kai pabandėm susitikti su klientais ten, kas yra marketingo agentūros arba brandai mūsų atveju, tai daugumas susitikimų pasibaigdavo tokiu pasiūlymu, kad skamba gerai, dabar aš jūsų supažinusiu su mūsų kolegomis New York'e. Tai mūsų tokia dilema buvo pagrindinė, kad ar rinktis ten, kur tu gali būti arčiau klientų, ar rinktis silicio slėnį, kuriai gali gauti geresnį prieimą prie Facebook'o, Twitter'o platformų, galbūt investuotojų ir taip pat ta bendruomenė yra šiek tiek galbūt labiau įpratus prie startupų. Ir akivaizdu, mes pasirinkom klientus, ta prasme, kaip ir normalus verslas, pasirinkom būti arčiau klientų New York'e ir to sprendimo nesigailėjom. Šiaip dėl New York'o dar mes bandėm šiek tiek vystyti veiklą Londoną, bet iš esmės mūsų srityje, kas yra marketingas, New York'e mastai yra kažkur 10 kartų didesni, o tas, sakant, pastangos, kad tu kažką pasiektum, yra praktiškai tas pats, todėl galutinai nusprendėm pasirinkti New York'e. Kai esi normalus verslas, nes startupas. Mindaugai, jūs esat žinomi, arba bent jau jūs pristato spaudoj, kaip antras pogedžeras startupas, kuris gavo investicijas į silicio slėnį. Tai ką jūs darot čia, Lietuvoje, pusę metų? Performuoja biškių už kolonas. Tai faktas yra teisingas, bent jau mes nežinom kito startupo dėl pasifinansavusio. Sumos, aišku, neapibūdinamos ir nesulyginamos, tai čia mes jau nebepačiam burbulo, bet mes turėjom pre-seed funding silicio slėnyje po demo konferencijos, kur pristatėm savo prototipą produktą. Mes gavom konkrečius nurodymus iš investuotojų ir pasiūlymus būtent ten, susitvarkyti su savo techninio teamo gepais ir skilėm, tam tikrus metriksus pasiekti ir tada grįžti finansuotis toliau. Tai, mes planuojam šią vasarą pasiekti, tiesą sakant, mes jau lenkiam šiek tiek mūsų prognozuotus user metriksus, bet pristatę naują user interfejsą šią vasarą, mes bandysim pasiekti tuos tikslus, kuriuos susisiekėm ir dar šiemet pratesti investicinių raundą būtent San Francisco silicio slėnyje. Matot, įmanoma, sako. Justinai, girdėjau, tu esi šviežiausias, matyti, iš ten, grįžai vos ne prieš keletą dienų.
Tai ar tu ten skrisi dar kartą ir iš vis tavo nuomonė apie tai? Labai platus klausimas. Skristi tai tikrai verta, sugrįžti verti. Bet čia gal turbūt reikėtų pradėti, sakau, skristi ir grįžti tikrai turbūt verta. Priklauso, čia gal reikėtų pradėti nuo to, kad iš tikrųjų koks yra tikslas. Tai mano atveju aš važiavau iš tikrųjų patikrinti tą mitą arba tą senai tokią nusistovėjusią stereotipą, kad iš tikrųjų galimybių tenais yra daugiau. Mūsų atveju tas pasirodė iš tikrųjų taip, ne tai, kad reiškis, apžiūrė pinigais arba pasakė, kad va, čia imkit ir darykit, bet tai, kad iš tikrųjų reikiamų žmonės arba reikiamą kompetenciją, kurios, va, jeigu tu tiksliai žinai, kur tu ieškai, šansų tenai sutikti yra tikrai daugiau. Tai mūsų pirminis tikslas buvo visų pirma užmėgsti santykius su galimais investuotojais, kurie galbūt teiktų vienokius ar kitokius patarimus, kurie tokiu būdu įsitrauktų, sakykime, į mūsų tolimesnį produkto vystymą, kas mum yra šiuo metu pats svarbiausias dalykas. Ir galbūt kai kurie iš jų vėliau taptų ir tie angel arba tie tikrieji seed investuotojai. Tai čia gal kitų žmonių atveju noriu pasakyti, kad labai priklauso, iš tikrųjų, kokį jūs statote kelionės tikslą. Kaip sekėsi pinigų ieškoti? Jodas lagiminėlis čia stovi. Jakubai, esi jaunas, girdėjimas spaudoje irgi rašė, kad turi labai įtakingų mentorių ir panašiai. Tai kaip ten iš tikrųjų yra su tais mentoriais? Ir girdėjau, kad vis dar ieškai pinigų, bet kažkodėl jau Europoje. Tai kaip čia taip? Tai aš nežinau, kiek iš jūsų esat susidūrę su spauda taip, kad apie jūs rašytų straipsnius, pavyzdžiui, bet tie, kas esat, tai suprantat, kad žodžiu, ta prasme, ne viskas tai, ką tu sakai, tiksliau, dauguma to, ką jie rašo, yra arba labai hiperbolizuota, arba kartais net netiesa, ir tau net būtina to sakyti, nes jie patys išnės tą informaciją ir tiesiog parašo, kad parduotų daugiau laikraščių. Bet dalis tiesos yra, nes, pavyzdžiui, savo kelionės metu, spažinau su tokiu Martin Nichols, aš įsivaizduoju, jie esu daug kas girdėjęs, jis buvo CEO kompanijos MySQL ir jie pardavė už $1 milijardą. Tai mes su jo kelis kartus susitikom, kelis kartus pas jį namie buvau, ten po porą valandų, pavyzdžiui, dabar dar vis palaikom ryšį emailus, bet nesam taip oficialiai įsiforminę, kad jis yra mano mentorius arba mūsų kompanijos advisorius. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas apie fundraisingą. Tai kai aš ten važiavau, aišku, visi įsivaizduojam, kad jis asmenyje labai lengva gauti pinigų. Ir vos neturėdamas kažkokį prototipą, plus mokėdamas gerai prezentuoti, tu gali tą padaryti. Ir tiesa yra tokia, kad ne. Nebent tu esi tas babysitteris kažkokio Andreessen Horowitz. Nu, vieno kečiausių silicio slėnių investuotojų, kaip pavyzdžiui buvo, tarkim, tas Twitter įkūrėjas buvo, jis tiesiog slaugė to Greg Kitts, kur buvo Sorry Monthly konferencijų vaikai. Ir todėl, kad nusprendė investuoti į Twitter, kas dabar yra milžiniškas verslas. Tai reiškia, reikia turėti arba labai gerių pažinčių jau iš karto, arba tiesiog kažkokį produktą, kuris turi daug vartotojų, arba jau gauna pajamų ir jau yra pelningas ir matosi kažkas ateityje. Bet kai aš važiuoju, mes turėjom tiesiog prototipą ir neturėjom dar labai aiškaus plano, ką mes darysime toliau. Ir netgi dabar mes dar nesame iki galo susitvarkę savo produktą, ką planuojam padaryti tik birželio mėnesį ir po to pradėsime marketinguoti. Ir aš šią vasarą taip pat planuoju važiuoti silicio slėnį mėnesiui arba dviem, bet dabar nusprendėm, kad galbūt tai nėra pats pagrindinis sprendimas. Geriau tuos pinigus investuoti, pavyzdžiui, į marketingą, tarkim, Azijos šalyse arba Europoje, arba priklausomai nuo to, kur mes toliau norėsime eiti. Dėliausiai atsakyti klausimą. Dėlė, jis irgi ieškojo pinigų, bet sėdėdami New York'e, gauti pinigus iš kažko Olandijoje, why? Tai mūsų investicijos istorija prasidėjo, kai mūsų startupui buvo 2 mėnesiai, birželį, pernai metų. Ir mes dalyvavom sitkempe New York'e ir mes jį laimėjom. Tame pačiame sitkempe mes susipažinom su mūsų dabartiniais investuotojais olandais. Ir su jais diskusijos iki nuo pirmo sutikimo iki pinigų mūsų sąskaitoje realiai užtruko 8 mėnesius. Tame tarpe mes bandėm taip pat galbūt rasti pinigų ir Amerikoje, bet nu, galim sakyti, kad nelabai mums pavyko, nes iš esmės
truputį trūko galbūt netvarko, galbūt kažką track rekordą iš mūsų pusės. Mes su tais olandais palaikėm diskusijas praktiškai pusę metų ir tada jau klausinom tą visą transakciją paskutinius 2 mėnesius jau, kai buvo pasirašyti popieriai. Bet nežinau, kaip tau atsakyti konkrečiai šitą klausimą. Galbūt idealu būtų turėti investuotojai, kurie yra tam tarkim ir Europoje arba JAP, arba iš Silicio slėnio arba dar kažkas, bet iš esmės taip pat svarbu vertybės ir taip toliau, kad ir kaip čia beskambėtų, tai mums tais olandais buvo gana, mes turėjom tokį bendrą požiūrį į greitį, kad svarbu mums nelabai greitas, todėl tais, kaip sakant, ir nusprendėm galutinai pratęsti. Bet tiesiog noriu perstat, kas bando pritraukti investicijų, tai gali užtrukti. Apskaičiuokit tą savo planą. Minėjai svarbų dalyką, netvarko pritrūko. Va, Justai, girdėjau, kad tu ten networking pagrindinis, pinigų tu ten greičiausiai neieškoji. Tai kaip su to networkingu? Na, aš šiaip galiu pasakyti, kad nežinau, kiek iš jūsų yra buvę San Francisco ar Silicio slėnyje, bet žmonių kultūra, mentalitetas yra šiek tiek galbūt kitoks negu čia Europoje. Ir esmė to, kad na, žmonės ten yra tokie, su kuriais labai lengva susipažinti, labai atviri, iš tiesų, vat, nežinau, bet kur kavinėje tikrai labai lengva užmėgti pažintis ir na, šiaip pati atmosfera, kaip sakau, yra tokia, kad na, labai lengva networkinti. Aš pat buvau ir New York'e, ir San Francisco'e, bet buvau San Francisco'e iš mano asmeninės patirties, aišku, čia tikrai nėra būtinai visuotinė pripažinta tiesa, bet na, tikrai tą daryti lengva. Na, ir renginių yra labai daug, sakim, jeigu pas mus vat, yra Lietuvoje vyksta barcampas, hubcampas, čia vienas kitas renginys, tai ten atsidarai meetup.com ir matai, šiandien vyksta 5 renginiai, va čia į fashion vienas renginys, kitas ten tech, ir taip turim, tai tiesiog reikės, eini ir nežinau, prie kiekvieno žmogaus prieini labai lengva. Tiesiog networkingi susipažinti. Tai tarkim, mano asmeninė patirtis tokia, kad na, nueini į renginį ir ten kažkaip įprasta žmonėms tiesiog, vat, ir matai, kažkas laisvas stovi, nieko neveikia, tai nesakai, vat, aš esu toks ir toks, veikiu tą ir tą, jis sako, aš esu toks ir toks, veikiu tą ir tą, gal čia mes galim kur nors sukopiruoti, jeigu turi kažkokių minčių, iš karto apsikeičiat savo vizitiniam kortelėm, na ir kitą dieną eina ten pietauti ir apsitarėt ten plačiau. Na tai aš praėjau vieną kitą tokį renginį, tai išėjau su 50 vizitinių kortelių, aš buvau labai naivus, tai niekur man nereikėtų vizitinių kortelių. Bet šiaip tiesiog patirtis. Tai va, tai networking yra ypatingi lemia, tikrai. Ir, sakykim, sutik žmonių, kurie yra, na, didus arba daug pasiekę, tikrai yra, na, paprastas, sakykim, aš pats gyvenau San Francisco'e kurį laiką ir, tarkim, vat, kavinėj sėdžiu ir ateina Markas Zuckerbergis, tikrai nemeluoju, bet prisėda ir ten geria kavą. Tai, nu, vat, prieš tavo akis. Tai pats mačiau tokį reginį, tai sakau čia. Ir daugybė yra atvejų, kai pamatai kažkokį žmogų, sėdi ir atrodo, kad galbūt jis ten kažkoks paprastas, gal nieko nereikia, gal toks nelabai, nežinau, bet kai pabendrauji, kažkaip tai susibendrauji ir pamatai, kad va, jis kažkokios didelės IT kompanijos vadovas, ten savo laimingai gyvena, tiesiog toks truputėlį alternatyvokas, laimingas savo ir, va, ir atviras, tai taip, va, tai sakau trumpai, tai tikrai labai gera atmosfera, ne. Lyginai. Girdėjau, tu darėjai tą patį. Galit biškį papasakot apie tą savo kelionę ir iš vis, ar tai padėjo tavo verslą iš esmės? Tai aš tikrai galiu pritarti Justui, ta prasme, kad tiek daug renginių ir visi labai draugiški. Ir aš praktiškai buvau 2 mėnesius, vieną mėnesį Los Andželė, kitą San Francisco, tai praktiškai kiekvieną vakarą eidavau į kokį nors renginį. Ir tom pačiam apsikeisdavau vizitiniam kortelėm ir taip toliau susirašinėdavau. Kai kurie tie kontaktai tikrai realizavosi į kažkokius tai verslo procesus. Pavyzdžiui, netgi pavyko susipažinti su MailChimp'o founderiu. Jeigu kas žinote, tai čia MailChimp'as mano srity, tai čia kaip mūsų jo susipažinti, čia kaip su Kobe Bryant'u palošti krepšinį. Tai čia kažkas tokio yra. Tai nu, tiesiog labai įkvėpia tie dalykai. Ir visumai tie visi renginiai atrodo gal to pasmei toks ir laiko švaistymas, bet tiesiog atsiveria galva ir šauna tokios kitokios idėjos naujos. Nu, labai labai vat, iš tikrųjų padeda
sakyčiau, aš tai daugiausiai to ir gavau, kad pasikroviau energijos ir naujų idėjų. Nes, jo, čia pagrindu. Jo, būtinai važiuosiu, būtinai iš tikrųjų važiuosiu, kad būtų vėl žiemą. Visiems šiaip žiemą tikrai labai gerai, vasario, kovo mėnesį labai gerai važiuoti. Nes oras geras, nes čia šalta. Tai mano iš tikrųjų viena iš... Aš kai pradžioj važiavau, tai pradžioj važiavau su tikslu praleisti žiemą šiltai. O gavosi taip, kad ir labai darbams atminti. Man tai tas Silicio slėnis tai yra vieta, kur reikia atvažiuoti ir pareizinti pinigų, ne, ir grįžti čia. Tai vis dėl to. Tai iš asmeninės patirties galiu pasakyti, mes ten važiavom visiškai atsitiktinai, pakviesti demo konferencijos pristatyti prototipą ir tą prisidą gavom per savaitę realiai. Ta prasme, tai nevyksta kasdieną taip greitai, nesvarbu kokiom sumom tai būtų kalbama, bet per ateinantį laiką mes ten praleidom beveik 4 mėnesius, aktyviai va networkindami ir taip toliau, nes mano pagrindinis darbas buvo evangelizing produktą. Visais įmanomais sluoksniais, tiek investuotojim, tiek galimiem klientam, tiek tech žmonėm, tai tiem, kas nežino, aš nesu programuotojas, aš nežinau tų kalbų labai smulkiai ir detaliai, bet tiesiog kiekvienam skirtingam sluoksniui tu turi parduoti savo produkto viziją. Iš techninės pusės tu turi parduoti būtent tą visą laisvę, kūrybinę inžinieriui, iš investuotojo pusės turi parduoti verslo modelį ir taip toliau, ir taip toliau. Tai mano pagrindinis punktas šito komentaro būtų tai, kad per anksti ten išlėkti nereikia. Mes su Pinevijo ten galėjome eiti ir vėliau, tačiau mūsų kompanijos tokia struktūra yra, kad mes ten atsidūrėme pačiu tuo laiku. Nes mūsų produktas yra tokioje rinkoje, kuri užsipildė nuo to laiko, kai mes sugalvojom pačią produkto idėją ir viziją ir realiai jį mes galime pafinansuoti Silicio slėnyje, tik tai susistekinę ar, nežinau, sukomplektavę patarėjų komandą būtent iš tokių kompanijų kaip Flipboardas, Pinterestas ir panašiai ir niekur kitur pasaulyje tu to nepadarysi, nebent tik būdamas ten. O, sakykime, pati kompanija, ateityje Pinevijo ar bet kuri kita bet kuris kitas lietuviškas startupas, nebūtinai turi fiziškai visas būti Silicio slėnyje. Daug kompanijų iš Europos, sakykime, pažįstu ko gero 5 kompanijas iš Prancūzijos, kurios turi taip vadinamus produkto evangelistus Silicio slėnyje, kurie ten tiesiog yra apmokami ir jie kiekvieną dieną būtent per tokius meetupus ir taip toliau eina ir dalinasi kortelėm ir promotino produktą inžinieriam, investuotojam ir taip toliau. O visa likusi kompanija tiesiog sėdi savo ramiai Prancūzijoje ir jau stato tarptautinį produktą. Tai kas nors papildys gal. Jo, aš irgi galiu gal pakomentuoti iš savo patirties. Janas sako, kad Silicio slėnis yra vieta surezinti pinigus, grįžti Lietuvą ir toliau vystyti. Aš visiškai nesutinku. Mes, pagal mūsų patirtį, mums buvo labai svarbu kurti bent jau, sakant, įvaizdį, kad mes esam Niujorko kompanija. Nepaisant to, kad mūsų didesnė komandos dalis yra Estijoje, nes mūsų du founderiai ir developeriai yra Estijoje. Ir tas yra labai svarbu dėl pasitikėjimo, tiek bendraujant su investuotojais, tiek su klientais. Apskritai, čia galbūt, galbūt negaliu tiksliai sakyti, yra kompanijų, kurios yra sureizinę iš Europos ir gavę Silicio slėnį investiciją, bet tada tu paprastai turi rodyti žymiai didesnį traction. Aš esu kalbėjęs su klientais iš Lietuvos, iš savo būto ir keletą kartų esu padarius klaidą, pasakęs, kad iš kalbų dabar esu Lietuvoje čia, tai mes gaudom ten 15 minučių due diligence, kai klausinėdavo, kas jūs finansuoja, kas jūs per kompaniją, kur jūsų ofis ir tik toliau. Ta prasme, kad tai yra gana svarbu tiek tiesiog pasitikėjimo prasme mūsų patirtis. Aš tai irgi gal norėčiau patirkinti dalį ir pritarti, kad iš tiesų ganas, nu, iš mano asmeninės patirties irgi yra labai svarbu, kad pati kompanija fiziškai būtų Amerikoje, ar tiek New York'e, ar tiek San Franciske, nes kiek pats esu kalbėjęs su potencialiu, kai taip, nu, aš investuotų neaiškuoju, bet galbūt potencialiu investuotojų, tai vienas iš pirmųjų klausimų, ar turite legal entity Delaware, ar kažkur tai, žodžiu, Amerikoje, Jungtinės Amerikos valstijose, jeigu ne, tai sako, tai susitvarkykit savo tą techninę dalį, legal dalį ir tada ateikit dar kartą, tada mes jau pakalbėsim ir
na, man tai buvo nutikęs tikrai didžiąją dalį, kad nepaisant to, kad rodikliai geriai kompanijose, pas mūsų augimas yra puikus, ir daug kitų dalykų yra puikus, bet tiesiog, na, sakau, žmonės sako, kad, na, davai, čia mes tiek daug yra aplinkų startupų gerų, tai čia nenorim mes kažkokios lietuvos įlysti, kur nieko nesuprantam, nieko nežinom, tai va, susitvarkykit ir ateikit dar kartą. Galiu irgi papildyti, iš tikrųjų, kad tikrai labai svarbu tenai būti yra vietoj, nes ten labai daug iš Europos, kas važiuoja būti ir tiem patiem investuotėm, jiem tikrai geriau jau pasirinkti tuos, kas yra vietoj, nes nu, tikrai ten pilnas sutikau, net iš Baltarusijos žmonės atvažiuoja, pasime, tam metam gyventi, pavyzdžiui, San Francisco, bet nu, iš Rusijos labai daug, iš visos Europos Prancūzijos, tai visi, nežinau, susitaupo bent metam tam pagyventi, kad pasijaus tikrai, kad prasme, esi visą slėnio gyvenantys. Aš kiekvienai gerą klausimą, susitaupo pagyvent. Tai mano klausimas yra, kiek reikia susivinti pinigų pasiimti ir kokiam laikui apsimoka važiuoti. Tai, kad jau pradėjai apie tai kalbėti, buvai 2 mėnesius, ne? Tai kiek tai kainuoti gali? Tai įvairiai gali kainuoti, aš tai ten, aš tai šitągi, aš dar su šeima buvau, su draugiu ir vaiku, tai pas mus tam galiu gauti. Nu, bet realiai, tai vis tiek aš sakyčiau, kad nu, viena naktis koks $100 kainuoja, tai kažkur tai normaliai gyvent geroje lokacijoje. Tai turbūt pradžiai užtenka mėnesio nuvažiuoti, bet per tą mėnesį tai tų investicijų tai tikrai nepritrauksit, čia tik tai bendram susipažinimu tokiam iš tikrųjų. O pavyzdžiui, mano draugas yra Baltarusas toksai, kur tai jisai tarkim kiekvienais metais 3 mėnesiam važiuoja. Ir tarkim, nu vis ten jau įsijaučia, jis ten tikrai tų pažinčių turi jau nemažai ir visai sėkmingai ant mėnesį. Tai aš važiavau taip plius minus atostogauti, ten per daug netaupydamas, tai taip tiesiai šviesiai galiu pasakyti, kad man 3 mėnesių kelionė ten viskuo, dalį iš savų, dalį iš įmonės pardavėm, tai apie 20 tūkstančių litų. Yra hakerių namai, bunk beds, kur 2 aukštis lovas, gyveni kaip barakė. $1000 kainuoja mėnesis, tai būtų čia Mountain View miestelėje, kuris irgi pakankamai ten Y Combinatorius, 500 startups ir taip toliau. Iki San Francisco nuvažiuo 30 minučių traukinių return bilietas į abi pusės $8. Burrito kainuoja $5, 2 dienai užtenka. Tai realiai galima labai mažoms sumoms sukti, iš tikrųjų nereikia 20 tūkstančių litų. Justinai, tu buvai savaitę, gal gali pakomentuoti, ar užtenka to laiko ir kiek tai gyvena? Čia kolegos įvardino keletą tokių gyvenimo sąlygų. Man pasisekė, aš turėjau seną pičiulį, kuris priėmė, tai čia kaštų iš kada sumažėjo, tai mano patarimas numeris vienas būtų susirasti draugų. Internete. Antras dalykas, tai čia tai pergalvau iš tikrųjų ateidamas, kad jeigu valgymo, sakykime, tokį pasakyti, tai vat kaip įvardino Mindaugas, gali pradėti nuo $5, bet tikrai gali pavalgyti decent pietus už $15 ir tai bus geriau negu tikėjotis. Tipinis sumuštinis, aš manau, yra kokie 5-8. Tai iš tikrųjų 2 kartus valgant per dieną nėra taip brangu. Kas dar vienas yra dalykas, tai kad jeigu Europoje keliaujate pakankamai nemažai ir jeigu ypač Europoje keliaujate po Skandinavijos šalis, tai turiu jūs nudžiuginti. Laikas Amerika pasirodys kur kas pigesnis negu Europoje. Tai čia yra turbūt geroji dalis. Kelionės, sakykime, miesto viduje čia nieks nepalietė, turbūt visi turėjo nuosavus automobilius, tai aš ne. Tai jeigu jūs važiuojate čia troleibusu ir mokate 2 litus, ir jūs, sakykime, vieną pavažiavimą tokiu pačiu troleibusu San Franciske, jūs mokėsite $2. Tai yra labai daug tokių paralelių su Lietuva, tik tai tiek, kad viskas yra Amerikos pinigais. Nežinau, ką dar pridėti. Ar savaitės užteko, čia yra labai geras klausimas, kadangi, sakykime, mano atveju pasiruošimų nebuvo tiek daug laiko ir aš važiavau į visiškai tikslinius, sakykime, susitikimus, kurių turėjau kažkiek nusimatęs, kažkiek planavau, kad atsiras papildomų, tai savaitės pilnai užteko tam, kad padaryti kokybišką kiekį susitikimų, kuris buvo, sakykime, tai 10. Tai labai priklauso, kaip tu vėlgi, kaip tu matuosi. Per tą laiką
galima tikrai ir susipažinti su vietiniais, ir tikrai bent kelis vakarus išeiti ir padaryti keletą tikrai labai gerų susitikimų. Manau, tam pirmam pamatymui ir pajautimui pačios vietos, pačių žmonių, nuotaikos ir taip toliau, aš manau, kad savaitė yra tikrai užtektina. Šiaip San Francisco labai labai brangus yra nekilnojamas turtas, sakoma, kad vienas labai brangiausių iš visų. Antras Amerikai. Ta prasme tikrai labai brangus. Ir dar kas, mano nuomonė, yra pakankamai brangu, tai yra traukiniai, kadangi aš kiekvieną dieną gyvenau San Francisco ir kiekvieną dieną praktiškai važiuodavau iki Mountain View arba Palo Alto. Tai šiliai ten, na, nežinau, ta prasme, Lietuvoje, jeigu tu nusipirki tą biletą ar šiaip važinėjai su mašina ar su autobusais mikriukais, tai čia net nėra palyginti, nes tau tas biletas dieną pirmyn atgal važinėti, tai ten kiek, nežinau, 14-15 dolerių, klausimo to, kur važiuoja, kartais ir 20 paklodavai. Bet jeigu tu susiveiki, kur gyventi nemokamai, kaip pavyzdžiui, aš susiveikdavau pas pažįstamus, arba po to pradėjau dar truputį naudotis couchsurfing. Tiesa, couchsurfing tai yra labai išvinus įrankis, nes, kaip jau minėjau, tas žmogus, kuris man dar su keliais žmonėms supažindino ir tai buvo na, labai naudinga patirtis, tai manau, kad ne pirma ir ne paskutinė. Tai va, tai jeigu jūs kažkokiu būdu gaunate, kur apsigyventi nemokamai, o nemokat už viešbučius, nes kitaip nežinau, reikės bankrutuoti. Ir tiesiog jeigu surandat vietą gyventi ir dar, pavyzdžiui, jeigu nebūtų bilietų ten nuskristi, tai būtų sumos labai panašios negu kaip Lietuvoje. Ta prasme, aš manau, kad netgi mažiau išleido negu Lietuvoje gyvenimas. Čia kalbant už maistą ten ir kitus dalykus. Nes už būtų nereikėjo mokėti, teisingai. Pastebėjimą, kad labai daug išneka apie taupimą, bet iš tikrųjų tai, kai visi galvojame apie milijonų uždirbimą, tai nu, nereikėtų taupyti šiaip daug. Aš tai labai pritarčiau Igno nuomonei ir sakyčiau, geriau jau pasitaupykite arba važiuokite trumpiau, bet netaupykite arba pagalvokite, ta prasme, ne kaip sutaupyti, o kaip uždirbti daugiau, kad nereikėtų stresuoti dėl to. Tai čia toks patyrimas įsimtis. Mano klausimai eina į pabaigą. Gal kažką dar prisiminsiu, bet gal salė yra klausimų. Jo, čia buvo klausimas, ar galit ką nors pakomentuoti apie tenai esančius akceleratorius, kas dalyvavot, kas susipažinot. Ir mano antras klausimas iš karto pagalvokit, ar kas nors jau įsteigė ten įmonę. Tai akceleratorius silicio slėnyje ir pačiam San Francisco yra ant kiekvieno kampo ir juos reikia rinktis jau pagal savo produkto ar startupo kažkokią tikslinę rinką ir auditoriją. Tai vien Rocket Space yra ten vienas žinomiausių didžiausių co-working centrų, tai jame regis 4 akceleratoriai ten įsteigti ir jie yra šiek tiek kitokio modelio, negu mes įpratę Lietuvoje girdėti tuos Y Combinator ir panašių modelių 13 savaičių inkubatorius ir akceleratorius, ten yra jie pastoviai einantis, priema startupą, jį finansuoja, jį mentorina ir jau būtent pagal tikslinę rinką. Tai būtent su keletą iš jų social medijos ir va tokių va, teko bendrauti, o šiaip jų ten kelias dešimt yra. Ir reikia, tiesiog yra, jeigu pildote kokią nors formą AngelList arba Goose.com, ten būna drop-down listas visų tų akceleratorių. Ir 95% jų yra San Francisco, tai ten visas tas sąrašas yra, aš jų pažodžiui nežinau, bet galite atsirinkti. Ir jie visur turi aiškiai identifikavę, kokios kompanijos, tai ar ten social media, ar ten finance, ar dar kokio tipo, jie būtent žiūri. Tai kad niekas negaištų laiko, būtent taip ir atsirinkti. Akceleratorius dar kas nors? Šiaip kiek mačiau iš savo patirties Europos arba tarkim, Lietuvos startupam patekti Amerikos akceleratorius yra gana sunku. New York yra turbūt garsiausias kaip Techstars New York, kuris yra dabar labai konkurencingas, ten yra papulti tikrai nelengva. Kitas akceleratorius, su kurio įkūrėjais mes gan nemažai bendravom, vienas iš mūsų advisorių yra gan nemažai dirba, su jais yra RNYC. Aš su jais bandžiau šneikėti, kad jie padarytų online office hours arba dar kažką, bet ten nebuvo labai daug entuziazmo į, tarkim, pritraukti Europos startupus. Tai turbūt, nežinau, galbūt verta nuvažiuoti ten pabandyti, pabendrauti ir taip toliau ir tada aplainti arba dar kažkaip. New York'e aš šiaip nepasakyčiau, kad yra labai daug akceleratorių, yra nemažai co-working space. Viena iš tokių yra General Assembly, jie ten daro labai daug renginių ir padeda savo startupams. Turbūt aktyviausiai.
aš gal iš tokio truputį kito kampo, bet čia jau tiek reiškis, kritikos ir tokio blaivo požiūrio, bet koks yra pozityvus ženklas, iš tikrųjų pavyko sutikti keletą investuotojų, kurie turėjo ambicingus planus užsiminėti startupų atsivežimui būtent iš Rytų Europos ir, sakykime, iš Baltijos šalių, jie netgi puikiai žinojo, kas yra Lietuva ir kur jinai yra. Ir jie iš tikrųjų aiškinasi visus procesus, reiškiasi, kaip įmonę perkeltumėt iš Lietuvos, sakykime, į Ameriką, kokias jūs ten problemas turit, pavyzdžiui, jeigu jūs čia persikėlą, kaip jūs gyventumėt, ar galėtumėt, tai turi žmonės, kurie iš tikrųjų supranta vieną dalyką, kad būna tame pačiame Palo Alto arba tame San Franciske, papolusi tam tikrą, sakykime, ratą arba į hot area, kada tu pasidarai įdomi kompanija, tai sako, didžiausia problema yra tai, kad paskui ją bėga 95 investuotojai. Ir jie būtent, tabesme, užsiema misiją, kaip įvardino ją, kad jie žvalgosi būtent toliau, tam, kad galbūt surasti tos ankstyvesnius, nenuskintus dar vaisius, būtent mūsų regione. Tai ten, sakykime, tas iš tikrųjų nudžiugina ir pasirodė įdomu, nes tai atsiranda savotiška tokia gal nišinė, bet tokia mada. Ir ką jie daro, jie, pavyzdžiui, taikosi tame Palo Alto mieste, steigti irgi tokius ala mini akceleratorius, į kuriuos, reiškiasi, perka ten ar namus ar būtus, atsivežtų dvi ar trys kompanijas, kurios jie mano, kad yra perspektyvės tam tikroje vietoje ir su jomis dirbti. Tai čia gal, sakykime, kaip tik, čia gal būtų sekantis žingsnis, kokių žmonių esant vat, iš rytų, sakykime, mūsų šitos Europos pusės, reikėtų žvalgytis. Čia toks gal kaip perspėjimas ar šiaip komentaras ant šito dalyko, mes irgi susidūrėm su būtent tokiais galimais investuotoriais, jie irgi ten turi akceleratorių, būtent jų tikslinė auditorija yra startupai iš Rytų Europos. Jie mums pasakė jau po to, kai mums ten nieko nesigavo, kad realiai jų pagrindinis tikslas yra dėl to, kad jie taip ieško gerų talentų, jie juos pritraukia į silicio slėnį, taip čia į kuriejams svajonės išsipildo, bet pagrindinis tikslas tų investuotojų yra tai, kad jie labai numuša įvertinimo kompanijos, nes realiai tas pats founding teamas, jeigu jie gerai ten pasirodytų silicio slėnį, galėtų būti 3 milijonai įvertinimas jų tos seed round investmento, o šitie vat, būtent kur medžioja, jie iki 500 tūkstančių gali pasidaryti šitą investiciją, jeigu founderiai bus labai naivus. Tai tiesiog, jeigu kartais susidurtumėt su tokiu dalyku, žinokit, kad jie irgi turi agendą, numušti jūsų valuation, vien dėl to, kad parduoti svajonę būti Palo Alto, tai kažkur tai toks komentaras. Šiai 3 milijonai kažką. Trumpai papildysiu, kad na, yra čia tokie du keliai, ta prasme, kad arba labai norit gauti investiciją, arba tiesiog arba verslą norit padaryti. Tai jeigu norit gauti tikrai tą investiciją, tai na, reikia tą verslą idėją pritempinėti prie investuotojų. Ta prasme, pridėkit, kad būtų su Facebook, kad būtų mobile, kad būtų ten dar kažkas madingo ir laisvai gausite investiciją. Ta prasme, čia viskas tam to ir yra. Jeigu laikysite savo to verslo idėjos, tai gal ir nebūtinai gausite. Ar klausimų gal yra? Kas buvo pats procesas silikono slėnio tiekų? Silikono. Čia jis bando patikrinti, kas buvo pats pirmasis silikono tėvo tėvų. O kas yra silikono slėnis? Kada tavo nuomonė jisai prasidėjo? Kada tavo nuomonė jisai prasidėjo? Ne, gatvėje dabar silicio slėnio krikštatėvių yra vadinamas Ron Conway. Tačiau jis jokių būdų negalėjo būti silicio slėnio tėvas, nes silicio slėnis toks kaip fenomenas USA, būtent toje vietoje jisai prasidėjo dar 3 dešimtmetį. Tai vargu, ar kas nors galėtų įvardinti konkrečią pavardę, nes ten buvo NASA's ir armijos research centrai prie Stanfordo ir Berklio universitetų ir iš to visų puslaidininkių schemų išsivystė, tai kažkokio tokio konkretaus tėvo tai datai tai tikrai nėra. Tu turbūt turėjo minėjai Noisa, vieną Bobą Noisa, kuris? Sen, sakymu užskaitau, o šiandien mes Fredrik Tech. Šiandien yra svarbu. Nu gerai, tai gal jam buvo svarbu. Tai gal kokiu dar klausimu yra? Tai kodėl negavot investicijos? Galite vertinti tą prasimą? Ar galite vertinti, kodėl negavot investicijos? Mūsų konkrečiu atveju buvo per silpnas techninis teamas, produktas buvo per ankstyvas, be user metricsų tokioj crowded aplinkoje. Mes gavom konkrečius tikslus susistiprinti techninę komandą, pasiekti user metricsus ir susitvarkyti su interfeisu. Tai vat, būtent dėl to negavom. Jeigu mes būtumėm
kokie nors ten Sean Parkeriai, Twitterio buvo įkūrėjai ir taip toliau, tai pinigai yra va taip gaunami. Bet pinigai yra gaunami arba user traction'u, arba verslo modeliu, arba tavo praeities kredibilumu, track record'u. Tai tik tai trys būdai tau gali duoti pinigus, o mes neturėjom nei vieno, tai faktiškai grįžom pasirūpinti jais čia. Mes gavom pinigų. Na, aš visiškai sutinku su ką Mindaugas sako, esmė tame, kad ten JAV, New York'e ar ten Silicio slėnį nieks jūsų nelaukia, ta prasme, track rekordas yra praktiškai nulinis, mūsų CEO buvo Havas Digital Managing Director Latvijai, ką mes aišku išnaudojom kiek tik galėjom, bet tai yra neįspūdingas pasiekimas jų mastais. Prieš tai buvę startupai taip pat, jeigu jie nėra atinduoja kažkokie Amerikoje sėkmingi, tai nu, kaip tie mes nelabai išsiskaito. Jeigu turi trakšiną, tada gali kalbėtis, nežinau, čia gal jūs tas gali daugiau pakomentuoti, bet mūsų startupas buvo, kai mes pradėjom kažkelių mėnesių senumo, tai dar mes tokio kaip įspūdingų skaičių trakšino prasme nelabai galėjom parodyti. Sitkempas mums padėjo, mes gavom advisorių iš tenais, su kuriais dar iki šiol dirbam ir su tais investuotojais taip pat ten susipažinom. Sitkempas, reikia suprasti, kad jie turi gan gerus ryšius New York'e ir nu, apskritai jie yra gan geras vardas, turi gerus ryšius daugybę vietų, bet galbūt jie yra labiau į tą bendruomenę Londono investuotojų, o ne New York'o kol kas. Negaliu gal taip stipriai sakyti, bet mums jie labai padėjo, bet amerikietiški investuotojai mes per juos nepritraukiam, pritraukiam olandus. Kas nėra blogai, kaip New York'o istorija rodo, jis anksčiau buvo vadinamas New Amsterdam, tai mes sugrįžom užimti. Apie investiciją iš Olandų. Tai kaip ir visą laiką įprasta, visi investicijos paima nuo 20-30%. Tai mūsų irgi buvo tame tarpe. Akcinio kapitalo. Taip. Mes kaip viešai neskelbam, bet tai yra 200 000 eurų. Šiaip klauskite, ta prasme, ką galėsiu atsakyti. Daugiau jokių pasiekimų neprašyti, ta prasme. Pasyviesiai. Kaip? Pasyviesiai. Nepasiniausiai gavus. Taip, tai kaip sakiau, mes pirmas iki su jais susipažinom birželio mėnesį pernai ir pinigus gavom vasarį šiais metais. Bendras komentaras, pabrėžiu tai, ką minėjo Dalia. Kompanijos kiekvienų investicijų raundų yra atiduodama nuo 20, maksimaliai 30%, nes po to jūs tampate nebeinvestavau. O TechCrunch'e gali pasiieškoti, yra labai geras infographics'as, kas lieka iš jūsų kompanijos to ownership'o po kelių raundų, kai jūs galų galę parduodate. Tai ten gaunasi, jūs išeinat su $600,000, jeigu 3 raundus po 30% prarandat. O jeigu daugiau atiduodat, tai faktiškai jūs išeinat be nieko, tiesiog dirbat investuotojams savo kompanijoje. Tai raundai yra investiciniai etapai, sakykime, yra pre-seed, tai visokie akceleratoriai, $20,000, $40,000, kiek ten būtų, tada yra seed raundas, jisai būna kažkur tai nuo $500,000 iki $1,000,000, išskirtiniais atvejais gali būti daugiau negu $1,000,000, Series A yra nuo $1,000,000 iki $3,000,000, Series B jau yra labai neapibrėžti, bet jau ten $10,000,000. Pasidai paima tokius pačius procentus, 20-30? Techniškai taip, bet su sydais dar galima tartis įvairius dalykus, kaip konvertuojamas akcijas, kad kai kuri dalis tų akcijų konvertuojasi kitų vėl iš, nu, ten jau prasideda įmantrybės. Bet realiai jūsų interesas turėtų būti kuo mažiau procentų prarasti iki to, kai jūs pasidarysite profitable. Tai geriausia statyti, aišku, startupus, kurie iškart revenue making ir gali pasidaryti profitable dar prieš investiciją, bet ne visada taip išeina. O tiesiog norėjau pakomentuoti, kaip vat, būtent dalia sakė, 20-30% yra jūsų tas targetas ir niekur aukščiau jūs negali sau leisti.
Aš irgi dar vieną tavo komentarą. Tai kalbant apie raundus ir procentų didelimus, kažkaip ir tam pačiam silicio slėnį iš mano asmeninės patirties susidarė toks įspūdis, kad ten tos taisyklės, kiek kas atiduoda, kur, kada, koks raundas, tai yra tokios nusistovėjusios, kad not so negotiable, taip sakant. Čia jeigu turite investuotojus, tai man teko susidurti su lietuviškais investuotojais, pavyzdžiui, tai ten tada pradėti diskutuoti, ten eiti detalės, galvoti, ten. Bet vat, kiek USA teko susidurti, tai ten, kaip minėjau, viskas taip strikt, aišku, ir tokios taisyklės nusistovėjusios, niekam klausimų nekyla, pirmas raundas vyksta tada, atiduoja tiek pinigų gauni, ten truputį plius minus, bet taip, tokia kultūra visiškai nusistovėjusi, taip sistema. Taip čia mano pastebėjimas. Ir vėlgi apie įmą dar į tą silicio slėnį, čia daugiau mažiau noriu atsakyti tą klausimą, kurį Jonas uždavė. Tai yra tai, kad, na, kaip čia visi tikriausiai kalbėjo, aš tik dar norėčiau akcentuoti, kad iš esmės, jeigu tu neturi pažinčių ir ko aš taip įsivaizduoju, niekas iš mūsų tokių tikrų rimtų pažinčių neturi tam silicio slėnį, tai tikriausiai net nėra verta ten per daug važiuoti ir bandyti prasukti savo startupą nuo nulio, jeigu tu neturi traction. Ir tarkim, jūsų kompanija tikrai turi didelį traction, Lietuvos masės, tai, na, nerealu galima pavadinti. Bet tikriausiai ten tai nėra kažkas labai įspūdingo. Plius dar vienas dalykas, kažkur esu girdėjęs, skaitęs ir ne vienam pačiam silicio slėnį. Kalbėjau su žmonėmis vartotojų, vos ne trečio pasaulio šalyje, skaitoma ir Lietuva, ir ten kažkokios galbūt Azijos šalelės, kai kurios iš jų. Tai vos nesulyginama vienam vartotojui Amerikoje. Ir iš esmės, jeigu jūs turite ten šimtus tūkstančių vartotojų kokioje Lietuvoje, ir ten Baltarusijoje, Rusijoje, dar kažkur, tai niekam nėra neįdomu. Tai sako, nu tai tu va. Turi tūkstantį, tarkim, vartotojų kaip Amerikoje, tu turėk milijoną vartotojų Amerikoje, tada mes pakalbėsim. Ir nors taip daugiau mažiau yra suvokimo, kad tai yra labai global dalykas, bet dauguma tų kompanijų, kurios gauna pinigų, bent jau kiek aš esu domėjęsis. Jo, bent jau kiek aš esu domėjęsis, tai kad yra, na, labai labai koncentruotos į Amerikos rinką. Iškai parklėsiu gal, bet irgi va, du dalykai, su kuo mes susidūrėm, tai pirmas dalykas, į ką žiūri irgi investuotojai, jeigu tu neturi traction, tai yra user stories. Tu gali vat, prasukti, sakykime, tą pačią private alpha arba private beta ir iš tikrųjų parodyti paprastus dalykus, kad tie tam tikri keisai veikia ir čia gal net užtenka tų kelių šimtų ar tūkstančių userių Lietuvoje, jeigu tu gali parodyti setupą, kad tai veikia. Ir tai bus daug didesnis argumentas, negu tai, kad mes gausim traction arba galbūt uždirbsim pinigų, bet čia, sakykime, eina link sido, tai yra pakankamai nu, svarus darosi žingsnis, į ką iš tikrųjų jie labai atkreipė dėmesį. Aš dar pakomentuosiu vieną dalyką, čia, kaip sakant, visi kalbėjo dėl ko, nu, kaip kalbėjau ir aš, dėl ko negavom investicijų, arba ten sunku buvo gauti, bet dėl ko mes gavom tą investiciją iš esmės. Tai mūsų startupas prasidėjo pernai kovą ir mes pernai birželį jau laimėjom New York City Campo. Mūsų pagrindinis privalumas tuo metu buvo greitis ir jeigu jūs turit, tarkim, early stage kažkokį startupą, kur tam tik idėjos etapą, tai čia yra vienas geriausių dalykų, ką jūs galite padaryti. Mūsų pirmas prototipas gimė Garage48 per savaitgalį, mes labai greitai įnešėm tada į marketingo agentūras, į Suomiją, į silicio slėnį ir galų gale į New Yorką, tai tas buvo labai įspūdinga mūsų investuotam. Realiai praktiškai, nu, tai buvo mūsų traction, nors galbūt neturėjom dar įspūdingų skaičių ar kažko tokio. Noriu irgi papildyti, kad turbūt visgi imtis kažkokios tai madingos idėjos arba kas yra labai karšta tema, tai irgi va čia būtų sėkmė gaunamas nesą. Dar vienas papildymas, labai svarbus dalykas prie to, ką čia šnekėjom apie greitį ir taip toliau, tai kad vėl kartoju tai kiekvieną kartą, nes pats išmokau skaudžiai, kad kompanijos balansas, tai techninis developmentas ir verslo developmentas turi būti labai subalansuoti dideliam greičiui. Jeigu vienas velkasi iš paskos, nesvarbu kuris, nieko iš to startupo neišeis. Tai va, dėl ko Campbellistas greitai judėjo, kad jie sugebėjo greitai statyti produktą ir greitai jį į klientų rankas atiduoti. Tai labai svarbus elementas. Tai kaip ten dėl tų vartotojų kiekį? Tai aš galiu pasakyti iš savo patirties, kad 10 lietuvių yra tas pats, kas vienas vokytis. Tai geriau turėti vieną vokytį negu 10 lietuvių. Tai va, ir pats esu sulaukęs komentarų, kadangi mūsų projektas yra ne .com'as, jis yra specializuotas į rinkas ir mes neketinam daryti .com'o, matom čia privalumą. Tai komentarų sulaukiu tokių, tai padarykit mums UK userių arba US userių ir parodyt, kaip jie
kaip jie džiogina, koks atrekšti veitas, jo nereikia daug, tūkstantį paimti, pritraukti. Tai va, ir čia irgi mano asmeninė patirtis, kad tarkim su mūsų projektu mes bandėm ir US, ir UK, ir labai nemažai pinigų išleidom, bet vis dėlto rinkos specifika, na, žiauriai jaučiasi, nu, žiauriai skaudžiai pasimokime, kad tarkim, na, mūsų produktas, tarkim, į tą pačią UK, na, nu, visiškai nevažiuoja, nu, ten, sakau, sukišom pinigų, reklamą, viskai žmonės, ir ne. Ir galbūt čia ir yra prasmė tame, kad investuotojai ir sako, nu, pasičekinti man tų žmonių, kad kurie ir tie, kurie mokus, tie, kurie nori mokėti pinigus, nes lietuviai net taip nori mokėti, kaip žmonės gyvenis UK. Tai nesugebam parodyti, kaip UK žmonės mėgsta mūsų produktą, tai gal ir neverta čia labai daug investuoti. Tai čia toks reikų mechanas. Yra du klausimai, vienas čia ir vienas galvoja salė. Džiak, aš dabar norėjau paklausyti šitą apie tą greitį kalbėti. Į ką labiausiai reikia atsižvelgti, tie esminiai aspektai, kalbant apie greitį, kad jį galima būtų pasiekti patį didžiausiai ir kuo didesnė sėkmė su projektu pasiekti. Čia kam klausimas, gal žinia? Nežinau, čia kas gali atsirgti. Reikia mokėti pačiam programuoti. Aš tai toju komentarą, kurį irgi, nu, ne tai, kad išmoko, bet įsigilino galvą, gal prieš trau šiek tiek. Įgrinui, kad didžiausia rizika startupė, tai yra, na, startupė, tai yra ne techninė dalis, o klientas. Nu, vis tiek, jūs turite pritaukti klientų kuo daugiau ir iš tiesų geriau daryti krepį, šūdiną, ten, prototipą, gan kokį nors ten to, ko ten nereikia labai daug laiko sugaišti, bet tiesiog parodykit, kaip sugebat savo idėją pritraukti naujus klientus. Tai main risk is customers. Tai papildant Justą ir šiaip čia ne mano komentaras, o regis ir Kristai, fake it till you make it. Jeigu žinai, kad teamas yra įgalus deliverint kažkokį tai ten interfeisą, kažkokį backendą ir kažkokius tai klientus mokius, tai va būtent kaip Justas sako, krepi produktas, kiš klientam, tikrint feedbacką, žiūrėt, kokį gali daryti revenue ir gražiai visą tai pakuoti investuotojams. Jeigu nedeliverinsi to, tada jau prasčiau, bet va čia ir yra tas greitis, iš tikrųjų jau ekstremalus. Tokiu greičiu gali atsidaužti sieną. Čia, žinai, čia tinka tik tai naujiem produktam visiškai kurti. Ta prasme, jeigu tu bandai konkuruoti su kažkokiais egzistuojančiais produktais, tai nu, tau reiks geresnės kokybės, tai čia kitaip. Aš turbūt sutinku su Justu, mūsų atveju, tai pirmas prototipas buvo tiesiog toksai kaip excuses susitikti su agentūra. Tai tavo tas prototipas vos veikia, ten reikia įvesti, ten pasvardys visiškai nėra saugus ir taip toliau, bet tu sakai, kad aš turiu produktą, kuris sprendžia šitą problemą ir tu jau turi ten, tarkim, valandą jų laiką ar pusvalandį. Tai tokiu atveju tu labai greitai gali validuoti ir suprasti, ko iš tiesų reikia, nes nepaisant to, kad mes turėjom gan nemažai tos industry expertise iš mūsų CEO, bet beveik visi features, kurios mes darėm, tai buvo grinai pagal feedbacką. Aš pritarsiu Ignui, kad iš tikrųjų labai priklauso, koks yra produktas, nes čia gal reikėjo atskirti, kad žmonės daro labai skirtingus produktus, pavyzdžiui, vieni daro B2C, kiti daro visiškai B2B, tai greitis ir prototipo turėjimas nuvežti klientui, kuris yra verslas, yra daug paprastesnis variantas, negu pagaminti krepį daiktą, kurį tu duosi vieną kartą useriam, tūkstančių beta userį ir antrą kartą neteis pažiūrėti į tavo, nes jis sakys, ai, jie vėl krepį interfeisą tos. Tai čia reikia įvertinti kelis dalykus, koks yra produktas, kokiam yra segmentė ir kaip tie vartotojai yra išlepinti panašių produktų. Tai čia, sakykime, čia tai, kaip mes žiūrime mūsų atveju, nes asmeninė patirtis. Buvo dar vienas klausimas, tu laimėjai. Jo, vienas esminis dalykas, kurį darytumėt kitaip dabar važiuodami į... Ką darytumėt kitaip dabar važiuodami? Vienas dalykas, jo. Vieną dalyką. Čia matyt, ratukų nuo Jokūbo. Aš tai manau, kad... Ta prasme, bent jau turėčiau produktą su...
Taip, bet jau produktų aš neturiu omeny kažkokį prototipą, aišku, jeigu tu neši verslus, tai tavo feedbackas ir bus ten nešus, bet jeigu tu darai B2C, tai reiškia tau reikia produkto, kur tu jau gavęs vartotų nuomonę, nes iš esmės, kai tu jį pasileidai tokį private beta testing arba public beta testing, čia nėra didelio skirtumo. Tu gauni tiek daug nuomonių ir tu iš esmės tavo pačio požiūris keičiasi ir tai kartais būna pakankamai sudėtinga, bet iš esmės tu padarai labai daug naujų įėjimų, apie kuriuos anksčiau net nepagalvoji, kaip pavyzdžiui, pakeiti savo use case, savo value proposition ir labai panašių dalykų. Tai aš manau, kad produktas turėtų būti toks, kuris jau yra, na, kaip sakant, sudaužytas ir pasakytas, koks jis blogas arba koks jis geras ir patobulintas pagal vartotojų poreikius. Ir tikriausiai daug labiau pragalvočiau visą procesą. Tai yra, kodėl man reikia pinigų, ką aš su jais darau, ką darau kada, ką samdau, ko nesamdau ir visa kita. Ir tas, na, atrodo, kad dauguma iš tiesų apgalvoja, bet po to, kad tu judi į priekį ir tu vis mastai, kad, o, braži, dabar aš jau esu tame etape, kuris vis daug padarysiu tą, bet žiek, numatys nesigauna, tada aš darau kitą. Ir tas galbūt yra sudėtinga, kol tu, ta prasme, neturi patirties, tai labai sudėtinga tiesiog teoriškai suvokti, ką tu turėtum daryti, arba kaip koks bus tas produktas. Ir vėlgi čia būtų galima pritarti tą idėją, kad reikia daryti lean startup. Galbūt net padaryti kelis prototipus kažkokio vieno dalyko, pabandyti pasileisti ir taip gal tai toliau į development, kaip daliai minėjo. Bet trumpiau. Tik tai use cases ir tik tai vartotojų feedback. Tai mūsų atveju buvo crucial ir pats pagrindinis dalykas, ko mums labiausiai dabar reikia. Aš turiu 4. Viena, nebūtume praleidę 3 mėnesių Londone, važiuotume iš karto į New Yorką. Antras, greičiau nustotume pardavinėti agentūroms, kaip pamatėm, kaip kiek laiko tai užtrunka ir kad jos ilgai diskutuoja. Trečias, greičiau keltume kainą. Ketvirtas, greičiau uždarytume nemokamus trailus. Aš tai turbūt kitą kartą važiuosiu tiesiog su ambicingesne idėja, ta prasme, tokia verta milijardo ar kažką tokio. Nu, labiau ten tokios patinka, negu žemiškos generuojančios tarkim pinigus kažkokius, žinai. Tai tiesiog su tokia wow reikia idėja. Aš taip labai apibrieštai kondensuotai nesugebėsiu pateikti, nes paskutinį pusę metų mano buvo esminiai apskritai verslo vystymo ir plėtros supratime, tai daugybė tų pamokų buvo, bet jeigu tai pasirinkti vieną dalyką, tai galbūt vertingiausia man asmeniškai pamoka ir ką būčiau pakeitęs, nes mano pozicija kompanijoje yra parduoti ją visais lygiais, tai būčiau ją labiau pritempęs prie investuotojų ir ką turiu omeny verslo modelį, nes mes labai laužiamės, kas liečia verslo modelis, nes norėjom sakyti, kad čia inovacija, tokių nėra ir mes neturim kaip justifying, tiesiog būčiau parodęs, kad tai yra paprasti advertising modeliai ir visa kita, o toliau būtų man padarę back-end visą tą verslo modelį, tai čia būtų galbūt tas vienintelis dalykas, kurį tai pakeiščiau. Aš tai asmeniškai nežinau, ar važiuočiau antrą kartą, bet dėl kitos priežasties. Galiu pasakyti, kad pasaulyje yra daugybė labai puikių rinkų be US. Tikrai yra daug didelių rinkų, kur vartotojai yra neišlepę, labai augančios, kur nauji dalykai yra žiauriai seksijams, yra Brazilija su žiauriai daug žmonių gyvenančių, yra Ispanija, visas ispanakalbės šalis, portugališkai kalbančios šalis. Tai aš prieš, kadangi na, mūsų produktas galbūt yra toks specifinis rinkoms, tai na, aš pats įdėčiau daug daugiau laiko ir energijos padaryti research, kur žmonių attractionas mūsų produktų yra daug didesnis ir kur GDP per capita santykis, kiek jie gali uždirbti ir kiek nuo useris, va, 3 skaičius sudėjus padauginus ir tiesiog Excel'į susortinus, tai išrinku iš tą šalis, va, tai tą šalis ir važiuoju. Tai, nu, paprastas pavyzdys, jeigu aš kaip minėjau, ta pati UK, kur mums labai nesisika, turim kokią Malaiziją, kur vartotų kainuoja ten 20 kartų pigiau, reklama ir šalim žmonių, tarkim, uždirbamumas arba tas bent produktas per capita yra toks pat nedidesnis negu Lietuvoje. Šalis ten, na, nežinau, 10 kartų didesnis negu Lietuva ir puikiai važiuoja. Tai, na, turiu vieni, kad daug ir aš galiu bėdėjęs, kur ką važiuoja. Tai čia mano komentaras. Ačiū už jūsų laiką, komentarus, pasidalinimą. Dabar mes turėsime pusvalandį pertraukas, gal netgi bus kažko užkast. Ačiū mūsų rėmėjams ir partneriams. Ačiū
Nordic Baltic Venture Partner fondui. Ačiū, kad būsit Arthur Space už tai, kad judė, ką mes čia esam ir galim susirinkti. Gero. Ir dabar darysime pertraukėlę, po kurios bus...